Klaipėdos Neptūno krepšinio klubas kapstosi iš finansinės duobės. Metus uostamiesčio komanda pradeda skaidresnėmis nuotaikomis, mat naujuosius metus krepšininkai ir klubo darbuotojai pasitiko su kalėdinėmis dovanomis. Prieš pat šventes komanda pagaliau pasiekė pirmą rimtą finansinį paramą ir buvo išmokėti atlyginimai. Klubas dar liko skoloje žaidėjams, tačiau tvirtinama, jog iki sezono pabaigos finansinių problemų neturėtų likti. Aišku, norėtųsi geriau. Aš manau, kad sausis tikriausiai bus tas mėnuo, kada mes pagerinsim savo situaciją iš esmės. Tokia tikimybė yra. Komandos žaidėjai rungtyniavo kelis mėnesius be jokio atlygio, tačiau demonstravo pasiaukojimą. Neptūnas sugebėjo pakilti iki penktosios Lietuvos krepšinio lygos vietos, nors prieš sezoną pasikeitė beveik visi krepšininkai ir klubo spalvas gina jaunimas. Negana to, kai kurie žaidėjai sulaukė vilionių iš kitų komandų, tačiau nė vienas klubo narys nepaliko ekipos, kurios garbę pažadėjo ginti iki pat sezono galo. Komandos vyriausiasis treneris Paulius Juodis tvirtina, jog ekipoje galioja nerašyta taisyklė nekreipti dėmesio į finansinės problemas. Su žaidėjais esam taip kaip ir sutarę, kad į tuos finansinius reikalus labai nenorim kreipti dėmesio. Aišku, jis yra labai svarbus, bet aš kaip treneris noriu, kad žaidėjai kuo mažiau galvotų apie tuos dalykus ir kuo daugiau galvotų apie krepšinį, apie tiesioginį savo darbą. Tai iš tikrųjų didelis dėkui ir vyram, kad jie stengiasi ir atiduoda visą dušę, kaip sakant, aikštelėje. Nepriteklių šiais metais turėtų paliesti ir dar keletą Lietuvos krepšinio klubų. Galą su galu vos suduria dauguma šalies ekipų, o pora komandų jau seniai nemoka atlyginimų krepšininkams.